Sveiki, mėly žiūrovai, prieš jūsų akis yra dar vienas šauniai atrodantis aparatas. Tai yra kompanijos AIR kompaktinių diskų grotuvas, kurio modelis yra AIR CX7. AIR CX7 yra high-endinis aparatas, kaip ir visa AIR audio technika. Ir būtent šios modelis yra, na, tikrai audiofilinis aparatas, kuris yra vertinamas dėl savo puikaus skambesio, dėl minimalistinio dizaino, ką iš tikrųjų mėgsta audiofilai. Ir žmonės, kurie vertina aukštos klasės audio techniką, tai yra minimalistinis dizainas, tai AIR CX7 būtent to pasižymė. Na ir žinoma, nepriekaištinga kokybė būtent pagaminimo pačio, tai yra korpuso, viduesinčių komponentų, be kompromisų, sakykime, tai prieimas prie šio klausimo. Aplamai, vertinant audio techniką, kuri turi tą prierašą arba prie savęs pridėtą pavadinimą high-end, gali būti keletas kriterijų, nežinau, kiekvienam tai gali būti skirtingi dalykai, kurie gali vertinti tą techniką kaip high-endinę techniką. Vieni galbūt vertina dėl savo didelių featuresų paketo, tai yra daug visokių funkcijų turintis aparatas, gali būti kažkam tai high-endas. Kažkam high-endas gali būti dėl to, kad yra naudojamos kažkokios prabangios apdailos medžiagos, tam, pavyzdžiui, auksinis priekis, ten, nežinau, sidabras, kažkas. Tokie dalykai. Man visuomet audio technikoje high-endas yra asocijuojamas su išskirtiniu, galbūt, prieimu prie konstrukcijos pačios, tai yra naudojamo komponento, rinktiniai komponentai, kaip jie yra sudėlioti, kaip jie yra parinkti, kur matosi, kad yra įdėtas, na, ne viena diena, galbūt net ne vienas mėnesis žmogaus inžinieriaus ir darbas, kuris visų pirma yra unikalus tuo pat metu. Ir su fokusu, kad būtų atkuriamas geriausia įmanoma garso kokybė būtent su šito aparatu. Tai AIR audio technikoje tikrai esu pastebėjęs ne vieną aparatą, kuris, na, mane tikrai nustebino savo konstrukcijos elementais, kurie visiškai buvo nestandartiniai ir matėsi, kad išskirtinai būdingi tik tai šio modelio produkcijai, tai, na, ne šio modelio, bet būtent šio brendo produkcijai. Ir esu pas save daręs apžvalgą ir K1 pradinio stiprintuvo, kuris turėjo ten įdomų labai garso reguliavimo mechanizmą ir kitus visus įdomius elementus. Žinoma, turėjo ir stiprintuvo irgi galinio, kurie pas mane buvo ir balansinio, ir, žodžiu, ten tokio įdomių labai aparato, kuriuose buvo naudojami komponentai specialiai parinkti. Matėsi, kad net kiekviena buvo flowmasterį pažymėti parametrai, kad vat, matai, kad yra atrinktas komponentas, o ne paimtas tiesiog iš viso šusnės, randam ir yra sudėtas ten pas juos net tuos pačius plėvelinius kondensatorius parinka taip, kad būtų jie sumontuoti taip, kad į folijos išorinė dalis būtų jungiama tam tikroje vietoje, tam, kad sumažinti tų triukšmų ir kitų nepagėdavimų poveikio, būtent ir, žinoma, pagerinti garso kokybę. Tai vat, ir vienas iš tų, kuriuose aš esu visada pastebėjęs tokį momentą. Tai neišimtis yra ir būtent šis aparatas, kurio apžvalgą šiandien ketinu padaryti ir parodysiu jums jo valdymo organus, taip pat atidarysime dangtį, pasižiūrėsime, kaip jisai atrodo viduje, susipažinsime su jo konstrukcija, po to taip pat pasižiūrėsime dar ir kokie galia yra jo pajungimo momentai. Tai apžvalga, kaip visuomet, pradėsiu nuo priekyje sudėšiusio valdymo organo, kurie pas mus matosi, kad atrodo pakankamai minimalistiškai, tai mes turime tik tai keletą esminių mygtukų, kurie yra reikalingi, tai pradėsiu nuo įjungimo mygtuko. Jungus grotuvą patį, matosi, kad yra pradedamas nuskaityti diskas. Pats displėjus yra labai paprastas irgi minimalistinių dizainą, tai yra 7 segmento keletą matricų yra, kurios parodo tą kelio numerį ir, žinoma, laiką, kuris yra nuspaudęs, pavyzdžiui, play mygtuką. Pradedu nuskaitinėti kompaktinį diską. Palaukite, pas man turbūt net nėra įdėta. Reikia įdėti. Tuo mes įdėsime kompaktinį diską, kad galima būtų parodyti jo funkcionalą. Ištrauksiu aš dabar jį. Iš kiekvieną ranką nėra patogu tai padaryti, na, nieko tokio.
Čia vienas iš mano mėgstamo disko. Carl Craig versus albumas. Labai fainas. Tai va, žodžiu, nuspaudžiam play mygtuką. Matosi, kad pradeda nuskaitinėti diską. Išmeta iš karto dainos pavadinimą ir mes matome bėgantį laiką. Negali reguliuoti ir nustatyti su mygtukais, kad rodytų, pavyzdžiui, didėjančią tvarką arba mažėjančią tvarką laiką arba visų takelių laiko sumą. Tai toks vat yra momentas. Yra mygtukas, kuris leidžia užgesinti tam tikrus elementus pačio ekrano. Tai pradėsime nuo to, kad laiką galima užgesinti pilnai tą kelią pavadinimą. Matosi, kad yra tik tai rodomas, jog tiesiog yra išjungtas displėjus, indikacija. Na, arba galima rodyti viską, kaip buvo iki tol. Tuomet pas mus yra vienas iš mygtukų yra atgal sugrįžti ir sekantis takelis. Tai yra jokio prasukimo, toks vadinama fast forward mygtukų čia nėra. Yra pauzės mygtukas, yra play mygtukas ir stop bei tai vadinamas eject mygtukas, kuris leidžia išimti kompaktinį diską ir, žodžiu, jį taip pat įdėti. Tai iš valdymo organų viskas šioje vietoje ir, kaip matėte, yra tik tai šioje dalyje. Daugiau funkcijų, ko gero, yra ant pultelio, tačiau aš pultelio neturiu ir tenka naudotis tuo, ką mes turime ant priekinės panelės. Įjungiame mygtukas, matome, štai čia yra įrodoma indikacija, kad aparatas yra standby režime išjungusi. Na vat, viskas, ką mes galime matyti būtent priekinėje dalyje. Šiaip aparatas pas mane atkeliavo su gedimu, tai yra jisai niekaip negalėjo nuskaityti kompaktinio disko, nes buvo pas jį problemas. Pirmas dalykas, pas jį buvo sulaužytas transportas, nežinau, kokiu ten būdu, mechaniniu būdu turbūt, buvo sutvarkyti tą dalis, tai yra stalčius, kaip suprantu, buvo sugadintas. Tačiau po to remonto darbų nebenuskaitinėjo diskus, tai man kažkaip atkeliavo pas mane aparatas ir ten buvo irgi tokių įdomių istorijų su jo. Tai pirmas dalykas, pavyko nustatyti, kad buvo problemas būtent su lazerio galvutės pozicionavimo varikliuku. Jis sutvarkius pradėjo nuskaitinėti diskus, tačiau normaliai neveikia logika. Žodžiu, ten toks įdomus momentas. Aš tas ištraukas įkelsiu, suklijuosiu kartu su šios apžvalgos video. Galėsite trumpam užmesti akis ir tai matysite, kaip viskas atrodė. Na, aišku, ne viską spėjau nufilmuoti, bet ką galėjau tą, ką esu išsaugojęs, tai esu. Dar vienas šaunus aparatas yra sutaisytas, šį kartą tai yra AIR CX7 kompaktinių diskų grotuvas, kuris atkeliavo pas mane su defektu tokiu, kad neskaito kompaktinių diskų, tai yra įdėjus diskai, jis pradeda įskaityti, bet tuo pačiu metu niekaip jo negali nuskaityti. Atlikus pirminę diagnostiką buvo nustatyta, kad yra problemos su varikliuku, tai būtent su variklio valdymu, kuris tą kirmelinę pavarą judina į vidų arba į išorę lazerio galvutę. Tai vat lazerio galvutė niekaip negalėjo pajudėti ir niekaip nebuvo įmanoma nuskaityti indekso ir tuo pačiu metu kitų kompaktiniame diske esančių takelių. Pats lazeris veikia, viskas yra gerai su juo, fokusavimo mechanizmas veikia, taip pat trackingas irgi viskas veikia, tai šitoje daly prie lazerio aš neturėjau jokių priekaištų. Toliau atlikus servisą, nustačius problemas priežastį, ten irgi buvo gana netrumpas momentas tam, kad nustatyti ir sugadyti tą dalyką. Tai, žodžiu, buvo problemas su būtent driveriu pačiu, šio variklio, tai jį sutvarkiau. Toliau diską pradėjo jau nuskaitinėti, tačiau buvo kitas problemas. Tas kitas problemas buvo su logika, nes kompaktinių diskų grotuvo, būtent CD mechanizmas, tas visas CD-ROM-as, niekaip nereagavo į eject mygtuką, tai yra, tu jį galėjai vieną kartą paspaudus įtraukti stalčiuką, kad pradėtų skaityti diską, tačiau disko jo neatiduodavo, arba jeigu atiduodavo, lazerio galvutė vis tiek veikdavo ir veikdavo tas pats spindlas, kuris išsukdavo tą diską. Nepaisant to, ar diskas yra įdėtas ar ne, jis tiesiog periodiškai išsukdavosi, tarsi bandydamas nuskaityti kompaktinio disko indeksus. Ir, žodžiu,
Ta dalyka irgi pavyko sutvarkyti, ten jau buvo reikalų būtent su logika pačia, kur jau yra ant šioje dalyje būtent plokštės, kurio pasislėpus taip pavandys išparodyti, jeigu man pavyks. Ja, tai va šitoje va daly. Sutvarkiau šitą dalį ir tuomet jau grotuvas pradėjo veikti tinkamai, tai yra jis jau galėjo traukti normalį diską, nuskaityti, taip pat ir jį galėjo atiduoti. Tai aš šiuo metu pabandysiu pademonstruoti. Tai kol kas aš tada uždėsiu, kad mums šiandien spigintų lazerą į kamerą ir jos nesugadintų. Dėsiu diską, kad iš karto nuskaitytų. Na ir paspaudžiam dabar mes eject mygtuką. Viskas šiot, kad diskas nuskaitomas yra. Galima pasirinkti kūrinį, tarkim, važiuom iš karto kokį penktą. Na, tai jisai iš karto ir groja. Spaudžiam stop, spaudžiam eject. Diską atiduoda, diską pasiima. Gana greitai nuskaito. Ir galima paleisti nuo pirmo kūrinio ir taip nuvažiuoti praktiškai į patį galą. Jokio problemų, pauzė. Jokio problemų. Grįžti atgal. Jokio problemų. Švietimas. Na, čia jau. Na ir viskas. Tai ką, mes kaip ir su priekiu susipažinome su šio aparato išvaizda. Matosi, kad visi komponentai, tai yra būtent korpuso elementai, yra tikrai aukštos kokybės. Matosi, koks yra blokas aliuminio, tiesiog yra naudojamas šlifuoto. Taip pat aliumininis yra viršutinis dengtis su varžtais, kurie įeina taip fainiai, labai viskas sulenda, aš niekur nėra išsikišę. Esu palikęs kol kas tik tai du, likusius jau esu atsukęs tam, kad greičiau galėčiau nuimti dengtį ir parodyti, kas yra jo viduje. Na, netrukus tą ir padarysiu. Nuėmus viršutinį dengtį ir atidėjęs į šoną, pagaliau galime susipažinti su AIR CX7 kompaktinio disko grotuvo viduje esančiais komponentais ir jo topologija. Na ir apžvalga, kaip visuomet, pradėsiu būtent nuo maitinimo dalies, kur šiuo metu matosi yra pajungtas tinklo maitinimo laidas į tinklo maitinimo lizdą, kuris yra standartinio tipo, taip vadinamas kompiuterinis. Prie jo taip pat yra matosi prilituoti ir taip vadinami supriešinimo kondensatoriai, būtent X2 tipo, jie yra skirti tam, kad apsaugoti aparato maitinimą nuo staigių pašuolių. Vėliau tinklo maitinimo laidas patenka į du atskirus transformatorius, kurie yra skirti aprūpinti maitinimo skirtingas schemos dalis. Tai vienas iš jų matosi, kad yra skirtas aprūpinti audio dalį, plokštę, kurią mes neužilgą apžvelgsime atidžiau, o kitas matosi, kad yra skirtas aprūpinti servo ir valdymo dalį, taip pat ir transporto maitinimo. Tai patys transformatoriai matosi, kad yra patalpinti ant tokios platformos, kuris sudaryti iš dviejų dalių. Tai viena iš jų yra aliuminio plokštė, kita matosi, kad yra tokia bitumo plokštė. Matyti yra naudojama tam, kad sumažinti nepageidaujamas vibracijas, kurios gali neigiamą paveikti ypač jautrias dalis, tame tarpe ir transporto dalyje esančius jautrius komponentus, kurie yra šalia būtent pačių transformatorių. Transformatorių patys yra tikrai masyvūs ir dideli. Jie yra pagaminti Mercury Magnetics, o Mercury Magnetics, kaip yra žinoma, vienas iš labai gerbimo ir žinomo amerikiečių audio aplikacijoms skirtų transformatorių gamintojas, kuris gamina transformatorius tiek Fender, tiek Marshall gitaros stiprintuvams. Na ir ne tik tai audio aplikacijom, bet ir kariniai pramoniai taip pat naudojami Mercury Magnetics transformatoriai. Tai yra geri ir brangus transformatoriai, nes vieno tokio kaina kažkas virš 300 dolerių. Tai bendrai tariant, pas mus tarp 6 ir 700 dolerių savyka ne tik tai šitie du transformatoriai, kurie, kaip matote, visi yra tikrai nemaži ir, na, kai kuriais atvejais tokius gali rasti normaliuose stiprintuvuose tokio dydžio. Bėgam toliau ir žiūrim, ką mes čia turim. Tai mes per patį centrą turime čia DSL 70A transportą, tai yra koriečių gamintos sidiromas, kuris yra geras darbinis arklys, tikrai yra patikimas ir praktiškai neužmušamas kompaktinių diskų nuskaitimo
agregatas, netgi pas mane patekęs su gedimu, na, negaliu pasakyti, kad lengvai pasidavė remontui, bet pasidavė remontui ir buvo sutvarkytas ir manau, kad dar ilgus metus veiks be priekaištų. Tai vėlgi čia toks, na, patikimas yra geras sidromas, kuris matosi, kad yra taip pat aprūpinamas maitinimo standartinė jungtimi, taip vadinama kompiuterinė, ir išėjime pas mus yra taip pat taip vadinamas ATA kabelis. Vat ir kuris yra jungiamas jau į valdymo plokštę, ant kurios taip pat yra ir keli kiti komponentai, tame tarpe ir filtras. Tai pabandysiu paversti, jeigu man leis. Žodžiu, čia bus sudėtinga, nes aprasti nelabai išės. Tai žodžiu, čia pas mus yra keletą komponentų, tame tarpe mes turime ir mikrokontrolerį, ir turime taip vadinimą filtrą su oversamplingu, FPGA. Parodysiu dar, kad čia yra naudojami irgi geri komponentai maitinimo filtravimui, yra naudojami Nichicon Muse elektrolitiniai kondensatoriai. Taip pat matosi, čia yra keli stabilizatoriai naudojami. Čia pas mus yra srovės lyginimo diodų rinkinys, nu, toks vat, rezistorių rinkinukai, kurie yra skirti būtent 7 segmentų vaizdo atvaizdavimui. Čia matosi, yra jų viršuje esantis juodos spalvos valdikliai. Irgi keletą vėlgi maitinimo stabilizatorių. Žodžiu, toks vat, tokia vat schema, tai yra būtent valdymo ir informacijos pateikimo. Trumpai prabėgus ir susipažinus su valdymo bei servo plokšte, žinome, kad skaitminis signalas prie jas profiltravimą patenka per lankščią jungtį į sekančią plokštę, kur pas mus matosi yra sumontuotas skaitmeninis analoginis keitiklis. Šiuo atveju tai yra Burbraun PCM1738E, iš kurio jau analoginis signalas patenka į pirmąją grupę operacinių stiprintuvų, kurie pas mus yra analog devices, tai yra AD844AN, monolitiniai operaciniai stiprintuvai, turinti ypatingą didelę greitaveiką. Prie šios dalies mes netrukus dar sugrįšime, bet čia bendrai dar noriu aprodyti, kaip atrodo plokštė ir jos realizuotas maitinimas. Tai žinome, kad pas mus į šią plokštę ateina dviejų reikšmių skirtingos maitinimo įtampos. Tai į vieną dalį pas mus ateina 12 voltų kintamos srovės maitinimo įtampo, kuri vėliau yra išlyginama naudojant 4 atskirai čia sumontuotus Schottky diodus ir taip sudarant pilną diodinį tiltelį. Ir vėliau jau išlyginta srovė yra papildomai dar filtruojama naudojant didelės talpos elektrolitinius kondensatorius. Šiuo atveju tai yra Cornell Dubler naudojami elektrolitiniai kondensatoriai po 10 000 mikrofaradų 25 voltams reitinguoti. Prie jų taip pat matosi, kad yra visa grandinė LED indikatorių. Jie yra ne šiaip savo čia, kad parodyti, jog veikia plokštė, bet tuo pačiu metu atlieka pakankamai svarbią užduotį. Tai jie yra skirti tam, kad sureguliuotų biasą paduodama vėliau į tranzistorių bazės. Tai reiškia, kai kuriais atvejais vietoj sudėtingų schemų su srovė ribojančiais rezistoriais, kartais gamintojai panaudoja paprastesnį ir dar netgi patikimesnį sprendimą, tai yra tiesiog panaudoja vietojų ledus, nes yra žinomas įtampos skirtumas tarp kiekvieno ir taip gali taip tolygiai sureguliuoti bioso įtampą, kuri vėliau yra paduodama būtent į tranzistorių bazės. Ir taip mes turime ką? Mes turime supaprastintą schemą, mes turime vizualinį feedbacką, kad ateina srovė, viskas yra gerai, tai yra įtampa pati. Ir tuo pačiu metu mes turime pakankamai stabilų bioso ateinantį jau į pačius tranzistorius. Šalia jo mes matome dar taip pat yra jau firminių ženklų tapę parinkti AIR kompanijos plėvelinį kondensatorių, kurie matosi, kad yra pažymėti juodų markerių ties tom vietom, kur yra folijos išorinė dalis. Ir jie dažniausiai yra lituojama ties tą vietą, kur yra mažiausias impedansas arba mažiausias impedansas, sakykime taip, arba rezistansas. Tai tas vėlgi leidžia sumažinti triukšmus ir tuo pačiu metu, jeigu tai priklausomai nuo atliekamos funkcijos, jeigu tai yra skiriamasis kondensatorius, tai tokiu atveju dar papildomai praeinantis garso signalas gali būti filtruojamas, ne tai, kad filtruojamas, bet apsaugomas, ekranuojamas, sakykime taip. Vat, ir
Vėliau mes matome dar visą irgi eilutę antros pakopos jau operacinių stiprintuvų. Mes irgi čia netrukus sugrįžime, bet dar grįžtam trumpai prie dalies, kur pas mus ateina skaitmeninis signalas, kuris patenka į skaitmeninį loginį keitiklį. Lygiai taip pat jis gali būti tiesiai perduotas jau į išėjimą. Tai aparatas gali būti naudojamas ir kaip tas pats transportas. Vat ir, na, tokiu būdu leidžia naudoti atskirą skaitmeninį loginį keitiklį apie šią dalį. Ir taip pat apačio mes matome kitą dalį maitinimų, kur pas mus ateina 2.6 V kintamos srovės maitinimas, kuris vėliau yra išlyginimas. Lyginimui yra naudojama truputėlį paprastesnė schema. Taip pat yra naudojamas, tai yra būtent naudojant va tokį va diodą rinkinuką, kuris yra sudarytas tik iš dviejų diodų. Toliau yra atliekamas filtravimas, naudojant irgi didelės talpos 10 000 mikrofaradų 25 V reitinguotą Cornell Dubler elektrolitinį kondensatorių. Ir ta įtampa vėliau patenka į jau įtampos reguliavimo bei stabilizavimo schemą. Tai čia pas mus matosi yra surinkti stabilizatoriai, taip pat vienas iš jų matosi taip pat yra biosas reguliuojamas naudojant du nuosekliai sujungtus ledus, kur vėliau patenka į būtent šį stabilizatorių, kuris vėliau aprūpina maitinimų flip-flopą esantį apačioje. Na ir taip toliau. Čia, žodžiu, toks vat yra rinkinukas. Mes turime piką šioje dalyje, mes turime taip pat ir kvarcinį rezonatorių čia šitoje dalyje. Vat ir taip pat yra ir aprūpinamas maitinimo ir skaitmeninis analoginis skaitiklis būtent šitos dalies. Tai vat. Ir vėliau, kaip mes matome, iš skaitmeninio analoginio keitiklio išeina du laidai. Vieno kanalo plus ir minus. Ir kito kanalo plus ir minus, kurie patenka į atskirus operacinius stiprintuvus. Yra pliuso ir minuso būtent atliekamas signalo stiprinimas. Vieno kanalo vėliau patenka signalas į sekančio pakopą, tai yra irgi operacinius stiprintuvus. Ir jeigu pas mus nebūtų naudojami balansiniai išėjimai, tai mums realiai užtektų tik tai vieno operacinio stiprintuvo paduoti vėliau signalą į būtent nebalansinius išėjimus, kur matosi, kad net tos pačios jungtis, kurios yra panaudotos čia, yra tikrai kokybiškos ir na, tokios jau naudojamos praktiškai preciziniuose matavimo įrenginiuose. Na, o balansiniai yra tiesiog standartiniai, tokie matosi, kad be kažkokių tai papildomų bronzos ar vario naudojimo komponentų, tiesiog viskas yra paprasta ir standartiškai. Tai va, tai jeigu nebūtų balansinių, tai mums užtektų kiekvienam kanalui tik tai trijų operacinių stiprintuvų, tačiau kadangi pas mus yra balansinis išėjimas, mums reikia dar vieną papildomą, kuris paduotų į balansinį įjimą invertuotą jau signalą. Tai yra naudojamas papildomas. Ir kadangi išėjimo dalyje pas mus matosi, kad yra naudojamas ne kaip šitas vadinamas direct coupling variantas schemas, tai pačiam išėjime nėra jokio skiriamojo kondensatoriaus, todėl yra labai svarbu išlaikyti DC offseto balansą, kad išėjime nebūtų nei pliuso, nei minuso įtampos nuolatinės sudedamosios. Tai tam čia ir yra skirti būtent tie paderinimo trimeriai arba taip vadinamo paderinimo rezistoriai, kurie leidžia nustatyti DC offsetą, kad būtų balansas visiškai, kad na, mes neturėtume išėjime nuolatinės sudedamosios, nes o matosi iš operacinių stiprintuvų išėjimo yra tik tai rezistoriai ir iš rezistorių tiesiai į išėjimus keliauja. Šiuo atveju mes matome vienam kanalui išeinantis signalas yra į pliuso dalį ir taip pat jį dubliuoja būtent nebalansinis išvadas, nes iš jo eina laidas. O kitas matosi yra jau kitą dalį ateinantis, būtent minuso dalis. Tai vat ir tokia pati situacija būtent kitoje pusėje mes matome taip pat.
Tai va toks vat yra vaizdas būtent šios plokštės, matosi, kad komponentai patys, kurie čia yra naudojami tikrai kokybiškai, tai mes turime plėvelinius raudonos ir žalios spalvos naudojamas firmos Vyma, keletą turime SMD elektrolitinių kondensatorių naudojamo čia. Na, šiaip pakankamai fainai sudaryta schema, taip pat mes matome, kad skaitmeninio išėjimo dalyje yra taip pat dar ir galvaninio išrišimo suteikiantis transformatorius. Toks vat yra momentas irgi. Na, čia kokybiškai iš tikrųjų yra atliktas šis aparatas, tai matosi, kad ir jo šasi yra iš storo nerudėjančio plieno, kuris na, tikrai leidžia konstrukciją palaikyti standžią ir tuo pačiu metu na, laikyti ją be korozijos, tai vat viduje, tai labai šauniai pagamintas vidus. Viskas yra gana paprasta, taip vėlgi yra kaip high-end aparatūrai būdingas dalykas, tai yra minimalizmas, yra kuo trumpiausias signalo kelias, tai šiuo atveju ir CX7 tą garantuoja, kažkokio tai over-engineeringo aš čia nematau, viskas pakankamai yra paprasta ir nesudėtinga, bet to pačiu metu yra naudojami geri komponentai ir gera schema technika, viskas yra tuo čia ir pasakyta. Ir CX7 kompaktinio disko grotuvo galinė dalis atrodo štai taip, jis atrodo pakankamai minimalistiškai. Tai mes čia turime vienoje pusėje tik tai maitinimo lizdą su saugiklio dėžutė. Taip pat pažymėta, kad jis yra skaitas 240 V, tai yra europinis variantas. Taip pat informacija, kad yra Boulder Colorado USA pagamintas aparatas, serijinis numeris ir, žinoma, kitoje pusėje pas mus yra skaitmeninis išėjimas, matosi tokio balansinio tipo XLR su atskiriu jungikliu, kuris jungia arba išjungia maitinimo būtent toje dalį, ir tuomet yra veikia skaitmeninis išėjimas, nes šį aparatą tuomet galima naudoti tiesiog kaip transportą. Jungiant jį prie DAC'o atskiro, na, arba naudoti jau pačiam grotuvė esantį DAC'ą ir jau turėti dviejų tipų analoginius išėjimus. Tai vienas iš jų nebalansinis išėjimas, kitas yra balansinis išėjimas ir lygiai taip pat kitam kanalui. Taip pat yra įdomus momentas, kuris leidžia, na, kaip ir sarkastiškai čia taip padaryti yra, bet kągi, leidžia pasirinkti skaitmeninį filtrą arba klausimui skirtą arba matavimui skirtą tiems, kam reikia matavimui, tai prašom pasirinkti matavimui, kas mėgsta stebėti kuo mažesnius iškreipimų lygius ir taip toliau, tai va, jūsų dėmesį prašom. Tie, kas tiesiog nori mėgautis muziką, klausytis jos, tai pasirinkam skaitinį filtrą listen pozicijoje ir tam metu galima mėgautis šio grotuvo garsu. Pats asmeniškai su bandęs ir vieną ir kitą, tai man kažkaip tai listen labiau patinka, nes garsas toks yra, nežinau, labiau toksai neutralesnis, gal nėra per daug analitinis, gal sakyčiau, tiesiog labiau organiškesnis, tai va toks va yra momentas. Tai štai taip atrodo jo galinė. Mėly žiūrovai, ką tik turėjome unikalią progą susipažinti su dar vienu šauniu atrodančiu kompanijos ir audiotechnikos vienetu, tai yra kompaktinio disko grotuvas CX7, kurio apžvalgą galėjote stebėti, taip pat susipažinti su jo viduje esančios komponentais, konstrukcija, taip pat su valdymo organais ir galėjote pasižiūrėti, kaip jis atrodo gale ir kokios turi pajungimo galimybės. Pats aparatas tikrai pateisina savo kaip kainininio aparato statusą, tai tiek skambėsiu, tiek savo pagaminimo kokybę ir naudojamais komponentais. Aš jo spėjau pasinaudoti keletą dienų ir jau, na, kaip ir susidariau savo įspūdį, bei galiu pasakyti, kad aparatas iš tiesų yra tas, su kurio ne tik galėčiau, bet ir norėčiau gyventi. Deja, bet jisai turės iškeliauti pas savo šeimininką. Arvidai, atskirai ačiū, noriu pasakyti tau už galimybę parodyti žiūrovams šį kompaktinį disko grotuvą ir tą piškį tau pavyzdžių, nes tikrai fainai suskambantis aparatas yra. Patiko, kas man jame. Patiko tai, kad jisai, nepaisant viso to savo detalumą, tai yra to tokio analitinio garso, jisai yra kažkaip patikimas labai organiškai, tai yra labai natūraliai ir ten tu visiškai nevargina ir tu tą muziką, na, kažkaip iš jo atkūrimą labai taip lengvai, nu, toks vat ir palieka tokį vat jausmą, kad galėtum klausytis ir klausytis jo, ir tuo pat metu
mėgautis būtent aukštos kokybės garsu, kuris yra artikuliuotas, kuris yra toks, koks jisai turėtų būti, kokį tu jį norėtum girdėti, va toks va, tai yra momentas. Jis yra greitas, jis yra tikrai labai toksai dinamiškas, tiesa, net ir jame ir naudojame tie patys monolitiniai, taip vadinami, operaciniai stiprintuvai, kurie pasižymė būtent savo greičiu, tai va, jie tikrai turbūt duoda irgi tą savo tos dinamikos ir greičio poveikį, po, na, experience, sakykime taip. Žodžiu, aparatas tikrai yra fainas, vertas dėmesio, rasite kažkur, kur galima bus jį nusipirkti, tai nedvejokite, tikrai vertas yra dėmesio. O šiam kartui tiek, ačiū už jūsų dėmesį ir iki sekančio karto, iki sekančios įdomus aparato žvalgos arba serviso reportažo. Iki.